katedra tai yra šventovė. Jau sakyti galima? Taip. Katedra viską reiškia. Niekada nepraeinu pro šalį, nenusilenkis. Katedra. Man tai labai labai graži katedra šita mūsų. Katedra, aš manau, yra visos Lietuvos širdis. Reiškia maldos namus. Reiškia šventą vietą, kur ramybę gauni. Simbolizuoja visą Lietuvos tautos gyvenimą. Katedra mano ramybė. Katedra man didžiulė ramybė, nusiraminimas kiekvieną savaitę, įkvėpimas. Prieš kiek tai metų komunistai buvo uždarę, čia negalėjom lankytis, paskui leido lankytis, atidarė. Yra valstybė širdis. Šventa vieta. Tai yra visos Lietuvos pati pagrindinė šventovė. Ir čia, nors Dievas yra iš tikrųjų visos, bet čia jis yra daugiausia. Namai, kurie mane pasitinka, kurie sušildo ir kurie paviečia mano širdį gražesnę. Tai yra pagrindinė Dievo šventovė Lietuvoje. Čia gera būti. Čia labai gera būti. Reikia kiekvienam, kad čia ateit ir pajusti tą gerąją dvasią. Antri namai. Vieta, kur aš moku vaikščioti. Man katedra yra labai miela vieta. Kada sunku, labai gera ateiti čia. Po to viskas labai labai palengvėja. Svarbiausia Lietuvos šventykla, Lietuvos širdis. Ir neįsivaizduoju be katedros, kaip mes galėtumėm būti. Mišių vieta, susitikimo vieta ir Vilniaus simbolis. Katedra man yra labai graži. Namai ir ateinam pasimelsti. Katedra tai yra pagrindinė Lietuvos šventoje. Širdis. I am Pirjo from Finland. And I think that Catholic churches are so beautiful. Hey. Olen Pirjo Suomesta. Tykkään näistä katolilaisista kirkoista täällä Vilmassa kovasti. Viena iš įdomesnių vietų Lietuvoje. Nuo pagonybės laikų, kiek atsimenu, čia kažkas buvę. Man katedra. Katedra yra ramybės vieta. Man asmeniškai katalikų šventykla, istorijos talpykla, o visuomeniai, manau, prieštaravimo ženklas. Susitikimo vieta. Visi ateinam, kaip simbolis mūsų Vilniaus. Katedra yra. Čia visada geros susitikti. Очень красиво. Нам очень понравилось гулять здесь. The building itself is very good indeed and it reflects the people's feelings and how they believe in the church and the faith. And it reflects people's dedication to the Roman Catholic religion. Labai diena. O dėl katedros labai man patinka. Dieve padėk, kad būtų katedra visą laiką. Taigi Vilniaus katedra tai pati garbingiausia ir pati garsiausia Lietuvos šventovė. Ne tik turistus atvedam, bet ir su kolegom jaunystės draugai susitinkam. Katedra man reiškia šventą vietą. Žmogus turi ateit pasisemti savo dvasinių vertybių. Man tai ne vien tik tai kultūros paveldas. Iš čia mes išeiname pasipildę naują energiją gyvenimui, džiaugsmui, meiliai, artimo. Nu ką, man katedra brangi nuo vaikystės laikų. Katedra tai yra brangiausia Lietuvos Respublikai vieta. Nuo čia prasidėjo mūsų valstybė. Tai man labai brangi vieta, kad aš atvažiuoju į Vilnių, tai jau neįeiti katedra, tai didžiausia nuodėmė. Katedra, visuomenės, bendrijos, maldos didžiuliai namai. Katedra puikiai vieta susitikti. Didžioji besijos dybai į mamą vadim, hošomą namedė. Aš gyvenu į mamą, ją atminskai grįžla, ją į ranskai. Aš labai vertinu katedrą. Katedra yra pačiam Vilniaus širdyje pastatyta. Nepaprastai gražus architektūrinis paminklas. Yra katedroj tremtinių koplyčia ir aš visat ateidu pakalbėti su mano tėveliu buvusiu tremtiniu. Tai visų Lietuvos bažnyčių bažnyčia. Man tai Lietuvos valstybės atkūrimo simbolis. Tai didinga ir svarbi vieta, kurioje galiu rasti kampelį pasikalbėti su Dievu. Pasikartosiu, daug kas taip sakė, bet Vilniaus širdis. Man Vilniaus katedra yra Vilniaus miesto architektūrinis perlas. Katedra yra sekmadieninės maldos vieta. Katedra yra šventų mišių vieta. Man katedra yra pokalbių su šventuoju Kazimieru vieta ir vargonų koncertų vieta. Ir gera vieta poilsiui.
man katedra reiškia šventą vietą? Esu labai sena vilnietė ir ilgą laiką gyvenau netoli katedros, taigi čia labai dažnai užeinu. Ramiai pasėdėti ateinu su savo mintimis, taip pat ir dažnai lankausi sekmadieniais mišiose. Sena bažnyčia, žinau, kad statyta dar į Mindaugas karaliaus, Mindaugas, jis 213 amžiuje statyta. Ir aš užeinu, aš pats esu giedorius, pats giedu bažnyčiai, teikia ramybės, vyninės ramybės. Čia aiškiai matai Jėzų Kristų, lyg ir bendrauji su juo. Man katedra yra Vilniaus miesto širdis, kur galima ateiti, atgauti dvasios ramybę, pabūti su savimi. Labai norėtųsi, kad katedra būtų atidaryta visą parą. Miestiečiai galėtų ateiti bet kada, kada tik jie nori. Manau, kad man Vilniaus simboliu pirmiausia yra katedra, nes visada pirmiausia apie ją pagalvoju, kai būnu toli išvykus. Katedra tai šventovė, kur mano šeima kiekvieną sekmadienį lankosi. Katedra tai susikaupimas, rimtis, ramybė. Šventa vieta, į kurią norisi, kur norisi ateiti, pabūti, susikaupti. Tai yra ypatinga vieta. Turbūt Vilniaus širdis. Vilniaus katedra yra istorinis paminklas, kuris sovietų laikais buvo muziejus. Katedra yra man šventovė ir aš atvažiuoju, kada atvažiuoju į Vilnių, tada aplankau ir nu, viena iš brangiausių vietų. Katedra man yra svarbus kultūrinis paminklas, kurioje aš būnu ir su draugais smagiai praleidžiu laiką. Katedra tai yra maldos namai. Man katedra yra Vilniaus širdies, pati gražiausia vieta, kur galim susitikti ir pasimelsti, ir su draugais pabendrauti. Katedra mums tai yra visa Lietuva, o Lietuvos širdies tai yra katedra. Katedra tai Vilniaus širdies. Man tai švenčiausia vieta. Katedra čia visada gera melstis. Ačiū. Mano manimu, kad katedra yra labai didelis ir reikšmingas mūsų Vilniaus istorijai ir tai yra labai didelis kultūrinis paveldas. Taip pat manau, kad Vilnius turėtų labai didžiuotis tą, ką mes turime, nes kaip ne kiekviena šalis ir ne kiekvienas miestas gali pasididžiuoti tuo, ką mes turime. Manau, Vilniaus katedra yra sostinės pasididžiavimas. Katedra man yra Vilniaus centras. Katedra yra mano visas gyvenimas. Tai pradžia kelio ir pabaiga. Be jos neįsivaizduoju Vilniaus. This is a very impressive building with a very peaceful interior. Aš ką tik įsitepiu ranką šventą vandenį. Katedra tai vieta, kur galima atrasti dvasinę ramybę. Tai yra maldos namai. Katedra yra meno šedevras. Katedroje mes susitokėm iš tikrųjų Valavičių koplyčiai, dėl to mums labai patinka. Katedrą pradėjau lankyti, kada jau praėjau pirmą komuniją, vienu žodžiu, ir visą laiką katedrą kažkaip. I like the Vilnius Cathedral. It's very nice to look at its history and the beauty right from inside. Katedra yra viena iš gražiausių Vilniaus vietų ir labai smagu aplankyti, ten jauku ir viskas super. Vilniaus katedra yra pagrindinė mūsų šventovė, Dievo šventovė. Katedra yra man įspūdingas kultūros paveldas. Yra senamiesčio Šiluvos šventovė. Katedra yra man Vilniaus širdis. Sveiki, man katedra yra šventovė. Švento Kazimiero namai. Ačiū, Hata. Labai patinka apsilankyti sekmadienį. Katedra man yra savaitgalio tradicija. Katedra mums reiškia didžiausius Dievo namus Vilniuje. Katedra man reiškia Vilniaus simbolį ir labai fainai, kad simbolis yra šventikla, šventovė. Labai skamba, labai aidas ir labai sunku suprasti žodžius. Giesmininkės gieda aukštas natas. Geriau gėdotų be garsiakalbio. Vilniaus katedra man yra svarbi tuo, kad čia vyksta pagrindinės švenčių mišios. Yra man yra alfa ir omega. Mes ateinam į arkikatedrą vien dėl tokio labai, labai smagaus, labai fainaus, labai žmogiškos šilumos turinčio kunigo Mariaus. Tikintis turi ateiti į Dievo namus pasimelsti, juk Dievo namai tai jam būtini yra. Vilniaus katedra reiškia dvasingumą, didelį žmogaus artumą Dievui. Požemiai, savasčiai, pamokslai individuacijai, o buvimas šventumui atskleisti, šventumas tai būti savimi.
yra šventa vieta, katedrą labai gerbiu. Tokios kitos vietos Lietuvoje nėra. Katedra tai mūsų tikėjimo ir mūsų tautinės dvasinės aukštumos. Katedra tai mūsų tikėjimo ir mūsų tautinės pagarbos dvasiniams.